Šitas lentas reikia nudažyti, Laisvė parveža iš Vilniaus dažus. O, ir atvažiavo su žodžiais. Stop! Dokumentų patikrinimas. Labas, tikiuosi, kad šitam bardake pas tave galima važinėti. Labas, dabar gali važinėti, kur nori. Ir spalvą parinkai? Parinkau. Tai kad, žinai, mūsų ta spalva amžina, nesikeičianti, kai nuo užupio pradėjom. Nežinau, čia taip labai reikia tavo tvartui. Aš tau duosiu to iš tvartą, sakysi. Aš namai tokios norėčiau spalvos. Aš tau siūlau tada, tai kol kas imam tuos du ir siūlau tą, gal nori padažyti? Klausyk, nu bet ne dabar gal ką? Kodėl? Iš karto, nes laukia, va, reikia kalt lentas. Vytarai, nu, tai leisgi į namus parėjai. Tai spėsi. Nu gerai, aš žinau tavo avinišką šitą užsispyrimą. O dažysim pirštais ar? Ne, atvežiau šitą ir tų. Anza. Anza. Super soft. Labai minkštas. Jo, sakė, kad labai geri. 12 cm lentutė. Lentos plotis, taip. Taip, tai pagal tą parinko. Jeigu yra daug ir jeigu daug dažysim, tai dažus reikia paskleisti su voleliais. Taip. Paskleidi dažus su voleliais, tada su teptukais gražiai išlygini kraštelius visus, kad nenubėgtų ir viską. Gerai, visą tai galėsi dabar pabandyti. Štai, čia bus mūsų lubos. Kokie čia dažai yra? Viva Color, vandeniniai, medienos ir metalo dažai. Matiniai, va, nepasakys svarbaus dalyko, labai svarbu. Kokia spalva graži. Nu matai, bet jinai atrodo balta, žiūrėk. Bet jinai nėra balta. Tokios reikėjo? Tokios. Mūsų gyvenime visada lydi pieno spalva. Nu turi persišviesti. Tai matai, kad persišviečia, jau dabar geriasi į medį. Puikiai. Va, matai, kokį gražų dalyką padaro šitas teptukas. Taip. Ir matai, kaip ryškėja medis, iškart pamatos. Taip, va dabar gražu. Tai aš darysiu grožį, o tu juodą darbą. Kaip visada. Išsklaidyti su teptuku, padengti su voleliu. Gerai, žiūrėk. Bet šiaip graži spalva. Nu. Labai graži. Gerai. Mūsų gyvenimo spalva. Tu gerai pasakei. Tu atsimeni, kad mes tą baltą spalvą iš Skandinavijos parsivežėm? Atsimenu. Atsimeni, kai pirmą kartą pas Karstenus pamatėm tą baltą spalvą? Taip. Sakėm, kad labai gražu. Gerai, žinok, faini. Man patinka. Gerai? Įsivaizduoju, gražios lubos bus. Balta spalva daugybę atspalvių turi. Taip. Tu būtum pamatęs, kiek ten jų yra. Tai va, aš būčiau nusprogęs. Baltai gelsvumą, baltai žalsvumą, baltai melsvumą, baltai pilkumą, baltai juodumą. Čia tas pas kaip žmonai pirkti kvepalus ir tau parduotuviai siūlo paletę, kokį ten 20 kvapų, o tu po trečio kvapo jau nieko nebesupranti, tau sukasi galva. Ir nuperki kokią nors nesąmonę, su kuria paskui aš nesikvėpinu. Po to sako, oi, kaip faina, ir padedu, kur amžinai į spintelę. Nu, tai kraštelius nudažai? Nudažau. Na, įsivaizduoji tokias lubas? Įsivaizduoju visai. Dabar ant namo yra kabinami makaronai. Kas? Makaronai. Ant namo ar tau ant ausų? Aš tau ant ausų kabinu makaronus ir jie tuo pačiu kabinami ant namo. Nu gerai, kas yra makaronai? Makaronai tai yra tašai, kurie dabar prisukami prie sienų ir ant jų bus tvirtinamos fasadinės lentos. Fasadinės lentos. Tai jau rytoj... Tai jau nori pasakyti, kad jau pradės kalt lenta? Taip, rytoj prasidės, man atrodo, jau fasado darbai. Gerai, tai aš čia dar kiek pabūsiu, tai gal ir pamatysiu? Tau gerai sekas, tu gali. Laisvai, čia meditacija yra. Tai va, pailsėsi. Stovi, va, dažai. Galėsi kursus atidaryti moterims tokius dažymo meditacijos kursai. Kaip ten tas žodis, kaučerė Laisvė Radzevičienė. Klausyk, aš tuoj nebedažysiu, žinok, jeigu dar pašnekėsiu čia. Tu negalėsi būti kaučerė. Viskas, viso gero.